Sveiki, žiūrit Laisvės televiziją ir šiandien tiesioginėje mūsų laidoje žmogus, kuris tikrai turi ką pasakyti, ką šiomis dienomis. Nes vieniems iš mūsų šiandien stebint tai, kas vyksta Seime, yra juokinga, kitiems gali būti ir liūdna, ir skaudu. Ką apie tai galvoja atkuriamojo Seimo pirmininkas Vytautas Landsbergis. Sveiki, profesoriau. Labą dieną, sveiki gyvi. Ir šiandien 15 minučių tekste publikuojamam sako, dabar lyg du Seimai, vienoj patalpoje vienas mąstantis, o kitas ne. Ir sakot, užduotis Seimo pirmininkui. Ar galit pasakyti, kokia užduotis? Tai toj pačioj patalpoje būdu. Nu, kartais išeina. Kartais vakar valstiečiai išėjo, tuo būdu labai savotiškai sudalyvavo. Apskritai, kas vakar įvyko, ar galima pasakyti, kad ta daugumiečių, pirmiausiai valstiečių grupė, ar ji sažiningai tarnavo demokratijai. O kaip jūs sakytumėt? Jie prisiekė. Kiekvienas yra prisiekęs sažiningai tarnauti demokratijai. Jis vieną dieną pasisako taip ir pasirašo, kitą dieną atvirkščiai, atsiema savo parašą. Trečią dieną vėl sako, kad tai buvo neteisinga, dabar reikia vėl verstis per galvą. Ar tai yra sažiningas tarnavimas demokratijai? Aš manau, nieko bendro tai neturi. Tai yra naudojamasis kėde ar kokia nors situacija, kaip politikuoti, daryti valstybės politiką, visiškai nesugebant jos daryti. Tiesiog kenkiant valstybei. Tai nėra sažiningas tarnavimas demokratijai, nors žmonės prisiekė. Kokias jūs matote to priežastis, nes štai kolega Paulius Gritėnas tą vakar dienos situaciją apibūdino, jo žodžiais tariant, kaip agronomo ginčą su kolūkio pirmininku. Ar matot panašumą? Ne, čia apskritai, kada viskas kreipiama į dviejų žmonių ginčą, tai yra visai ne taip. Iškirpsi šitą kosimą. Ne, neiškirpsim. Ką? Jau kosė, jau visai Lietuvai nebeiškirpsim. Tai buvo labai blogai. Nereikėjo man to manęs gerti. Gerai. Arba kosėt. Gerai. Nu, ką su jais daryti? Atsitiktiniai žmonės. Be atsakomybės jausmo. Manantis, kad čia taip pat pasėdėsim, rankas pakilnosim, babkių pasidarysim, ar padėsim saviškiams kokiems nors. Kaip vadas pasakys, tai pabalsuos, vadas geriausiai žino ir viskas eis teisinga kryptimi. Pasirodo, kad ne taip. Ir vienas kitas jau pradeda suvokti savo atsakomybę. Gaila, kad dar nedaug jų yra. Turėtų visa ta grupė, kuri atėjo su žalių valstiečių vardu, suvokti kiekvienas atsakomybę. Ar aš žinau, už ką aš balsuoju? Ar tik balsuoju, kadangi vadas liepia ir kadangi jo kažkoks interesas yra? Jam kliūdo dabartinis Seimo pirmininkas, jis gal nori pats ten atsisėsti? Ar nori savo valdomą? O tas pasidarė nevaldomas. O vadas nori viską valdyti. Tai negerai, vadai negerai. O kaip aš galvoju, aš eilinis Seimo narys, sėdintis žaliųjų frakcijoje. Aš tikrai manau, kad reiktų, kad Karbauskis viską valdytų Lietuvoje. Ir kiekvieną dieną vartytųsi kūlio. O kaip jūs vertinat Viktoro Pranckiečio elgesį? Ar laikote jį tuo dabar jau praregėjusiu kovotoju prieš despotizmą, kaip jis pats save pateikia? Ar tiesiog manot, kad jis turi kitų priežasčių taip elgtis, kaip jis dabar elgtis? Aš manau, kad jis tikrai yra pasibjaurėjęs tuo, kaip vadovaujama. Ir kas vyksta, nu jis pasitraukė, sako, tokioj partijoje, kur taip vadovaujama, aš neturiu ką veikti. Jie nori mane išmesti, tai jeigu nevargsta, aš pats išeinu. Jeigu nebus to vado, galbūt aš grįšiu. Tai iš to pasidaro tartum vienas prieš vieną.
Bet iš tikrųjų yra problema vieno, ne abiejų po vieną, o vieno, kuris nori diktuoti, kuris kitaip nesupranta valdymo. O valdymas kaip susitarimas, kaip radimas bendros pozicijos, yra svetima matyti dabartiniam kultūros komiteto pirmininkui. Jis norėtų ir kultūrą kumščių valdyti. Vyriausybės vadovas ir Seimo narys, frakcijos LVŽS narys Saulius Skvernelis, tai, kas vyko vakar Seime, tą parašų rinkimą, paskui atsiėmimą, paskui nedalyvavimą balsavime, pavadino apgailėtinu. Ar jis pats dalyvavo ar ne? Na, nedalyvavo, bet kaip jūs vertinat jo dalyvavimą visame tame, kas vyko iki šiol? Ar galima sakyti, kad ponas Skvernelis nėra prisidėjęs prie to, ką mes šiandien turim Seime? Savotiškai, kadangi jis padėjo tiems žaliesiems valstiečiams arba Karbauskio grupuotei gauti daug balsų. Skvernelis buvo populiarus, jo vardas buvo reikalingas ir jisai tą prasme padėjo. Tam tikrą atsakomybę tenka kiekvienam. Bet Skvernelis jau gana seniai prabilo kritiškai. Maždaug po pirmo rinkimų turo į prezidento rinkimus, jeigu taip tiksliau, tas jo kritiškumas. Aš tai negaliu pasakyti. Galbūt iki tol, tai irgi, žinoma, jis buvo suvaržytas. Suvaržytas tos partijos arba partijos vadovo paramos, kuri buvo reikalinga jam norint laimėti rinkimus. Kai jis nelaimėjo pirmame rate, tai jis pasidarė laisvas. Ir galėjo prašnekti taip, kaip iš tikrųjų mato. Net proletariatas nebeturi ką prarasti, žinote. Ar tikrai nebeturi? Ar nėra ta vyriausybė kas nors kita, negu kad grandinės, kurias galėtų prarasti ponas Skvernelis? Aš nežinau, bet aš manau, kad jeigu atsitiktų stebuklas, kad šitą Karbauskio partiją nepradės pati kaip tai valytis, bręsti, rodyti pilietiškumą, o liks tokia kaip dabar ir toliau bus valdanti partija, tai aš manau, jie Skvernelių nedovanos, taip pat kaip ir pranckiečiai. Tai jis bus buvęs nelojalus, net nestojo į partiją, nepakluso, laikinai buvo reikalingas galbūt. Kaip ir pranckietis galėjo būti pakenčiamas, kol nebuvo apsispręsta, kad jo nereikia, o galbūt net pats Karbauskis staiga galėtų pabūti antrojų asmenių valstybėje, kaip sakoma. Jūs sakot valdančioji partija. Ar realiai ji yra valdančioji, jeigu štai su tokiais farsais balsuojant dėl Seimo pirmininko vyksta dalykai? Matot, aš irgi nežinau, ar tai yra partija. Tai yra tam tikras sluoksnis žmonių Lietuvos visuomenėje. Jie turbūt susiję visi su buvusią kolūkinę santvarką. Ir Karbauskiai iš ten yra. Tarp kitko, aš šiandien pagalvojau, kad senasis pirmininkas Česlovas Karbauskis galėtų paprotinti savo vaiką. Jis labai patyręs. Ir vadovas, ir politikas. Bet čia mano asmeniškiai mąstymai. O tai yra tas sluoksnis. Aš nežinau, kiek jie dar pergyvena dėl to, kad nebėra kolūkių. Aš manau, kad jie pakankamai gerai susitvarkė. Neįvyko taip, kaip kai kuriuose ten rytų socialistinėse šalyse, kur kolūkių pirmininkai tapo dvarininkais automatiškai. Ir perėmė tos buvusius tarūkius ir kolūkius. Lietuvoje taip ne visiškai įvyko. Ir dalis žmonių tapo laisvais ūkininkais. Atgavo savo ir tėvų žemės, grįžo privati nuosavybė, kiek galima, teisinių pagrindų ir paveldėjimo pagrindų. Mes to norėjom, kad Lietuva turėtų teisinį pagrindą. Ir jeigu valstybės atėmimas buvo neteisėtas, tai ir žemės atėmimas buvo neteisėtas. Vienas pirmųjų aktų okupacijos dienomis po birželio 15-osios. Kai galbūt išrinko tą vadinamą liaudės Seimą,
paskirtą tą liaudės Seimą, iš karto atidavė visą Lietuvos žemę Sovietų Sąjungai. Visą žemę atidavė. Atėmė iš žmonių ir atidavė Sovietų Sąjungai. Nu tai galų gale šitą reikėjo atitaisyti. Buvo daug verksmų. Neardykit kolūkio. Mes sakėme, mesgi neardom, bet žmonės turi teisę. Mes negalim uždrausti žmonėms atsiimti savo turtą. Mes neatėmėme. Kažkas atėmė, bet mes leidžiam pareikšti savo paveldėjimo teises. Vienu žodžiu, štai čia yra tas galbūt labai senas konfliktas, bet jame irgi neturėtų būti tokio tiesioginio pagrindo, nes ta kolūkinė nomenklatūra yra visai gerai susitvarkiusi. O tai kas tada yra pagrindas? Kodėl tas Seimas? Aš manau, kad valdžios troškimas ir toks kažkas yra tokio, ką aš pavadinau vieną kartą, besaikis godulys. Tai godulys ne tik tai turtui, bet gar ir valdžiai, garbei. Galbūt tokie dalykai. Nu, ko trūksta Ramūnui Karbauskiui? Nu, jūs pasakykit, ko jam trūksta? Čia jūs galėtų pasakyti. Jis net visas savo žemės apgynė, reiškia, teismai nusilenkė ir pripažino, kad jis ten tūkstančius hektarų teisė tai per giminaičius ir kaip nors ten valdo. Tvarkoj, viskas apginta. Žemvaldystė tvarkoj yra. Danieliui irgi. Taip, bet ko, nu, aš manau, jisai jau įsivaizdavo, kad jis yra Lietuvos valdytojas. Gal ir būsimas valdovas. Jūs sakot, kad ta situacija, kurią dabar turimo, ypatingai tą manipuliavimą parašais po pasitikėjimu arba nepasitikėjimu ir balsavimu arba nebalsavimu dėl Seimo pirmininko, galėtų svarstyti Konstitucinis teismas, sakot, tegu pasisako valstybės vadovas. Kaip jūs vertinate tai, kad na, nėra kažkokių didesnių vertinimų. Prezidentas Gitanas Nausėda dar vakar iki to balsavimo pasakė, kad Seimas turėtų apsispręsti, kaip yra su Seimo pirmininku. Bet po to balsavimo lyg ir nebepasakė nieko. Ko jūs tikėtumėtės, kad jis pasakytų? Nu, aš manau, kad prezidentas Nausėda visada pasisakydavo protingai. Ir jo nuostatos neprieštaravo nei konstitucijai, nei teisingumui. Gal formuluoja dabar kokį nors savo pasisakymą nuostatą. Čia Karbauskis dar gazdino, kad atšauks tą balsavimą, paskelbs neteisėtų. Tai galima gazdinti kiek. Nu, čia toksai graibstimasis už šiaudo. Skęstantis graibus iš šiaudo. Gal dar kaip nors išplauks. Yra visiškas fiasko. Man net gaila Ramūno Karbauskio. Nežinau, kodėl jis turi tokį charakterį ar kažkokį pažeidimą. Gal garbėtroška tikrai kokia nors buvo neįsipildžiusios svajonės, aš to nežinau. Bet juk jis galėtų ūkininkautose savo dvaruose. Galbūt ir šviesti žmonės, agituoti prieš girtoklystę. Čia buvo visai teisingos idėjos. Matote, kaip naujųjų laikų Vaižgantą? Nu, aš nežinau, ką Vaižgantas čia. Vaižgantas, ne Vaižgantas, bet mintis sustabdyti girtoklystę yra teisinga. Esu vieną kartą kalbėjęsis labai seniai su Karbausku, jau kai jis buvo atsikratęs Prunskienės, jau kai jisai pradėjo savarankišką politiką. Mes apie tai kalbėjom, sakau, čia yra geros idėjos, nu, daug dievė, kad sektųsi kaip nors. Bet paskui matom mes ir godulys turtui, ir galbūt ir valdžiai, ir ambicija būti viršininku. Ir kad visi turi klausyti, kas neklauso, tas jau blogas, jam galima keršyti, galima gazdinti. Čia jau negerai. Čia jau negerai. Čia Pranckietis kažką apie despotizmą pasakė, ar ne? Nu, tai į tą pusę. Aš manau, kad toks diktatorius Lietuvoje būtų labai pavojingas.
Na ir labai turim ir nuo Vaižganto, ir nuo Blaiventojo Valančiaus. Grįžkim prie to, kas dabar vyksta Seime. Etikos ir procedūrų komisija šiandien pradėjo svarstyti klausimus dėl to atstatydinimo balsavimo teisėtumo. Komisijos pirmininkas Antanas Matulas sako, kad sprendimą komisija priims už savaitės arba dviejų, trijų. Ar jūsų manimu reikia tiek laiko, kad išskaitytų Seimo statute? Ar Seimo pirmininkas galėjo pirmą sušaukti valdybos posėdį, dėl to yra vienas kreipimasis. Ir antras, ar jis galėjo paskirti posėdžių pirmininkauti ne pirmąją pavaduotoją, o vieną iš pavaduotojų? Nu, kažkas jau aiškino tą. Man atrodo, kad ir pirmoji pavaduotoja pati atsitraukė, kadangi tai liečia jos tam tikrą karjerą ar poziciją valstybėje. Galbūt ir teisingai, kad jai nepritinka. Tartum už dėl savo būsimo posto. Atstatom Pranckietį ir aš tampu, reiškia, pirmojo asmenių parlamente. Tai čia jinai visai teisingai pasielgė. Ir aš nemanau, kad Pranckietis galėjo jai įsakyti ir piknaudžiauti pirmininko postu. Tai tikrai, tikrai neįsivaizduotinė, to nebuvo. Čia nėra ką priekaištauti. O Degutienė yra labai patyrusi politikė, yra buvusi ir pirmininkė, ir ministrė pirmininkė buvusi. Taip, kad, man atrodo, jį visai gerai vedė tą posėdį, griežtai, tiksliai, neleido demagogams sugriauti jo. Ir galų galę turim tą rezultatą, kuris griovėjams buvo nelauktas. Jie mane, kad jie arba verčia Pranckietį arba atsitraukia ir tada niekas nevyksta. Arba verčia tada, kai jau turi surinkę visus balsuotojus. Nu taip, tada jau jie nebijo eiti balsavimą. O kol bijo, tai neduoda balsavimą ir laiko pakabinta. Amžinai Pranckietis turėjo pagrindo pasakyti, nu užteks to kabėjimo. Arba mane atleidžiat, arba... O paskui jau tenai dalinatės. Jau paskui nebesvarbu nei ta šventoji koalicijos sutartys, pagal kurią ten būtinai Kirkilas ar kas nors iš Kirkilo partijos. Kaip šventas dalykas, Pranckietis turi tam paklūsti. Tai ne jisai pasirašė tą sutartį, kad jis turi paklūsti. Ir jį išrinko, ne. Karbauskis vis sakė, aš jį išrinkau ir aš dabar liepiu jam trauktis, o jis neklauso. Tai labai keistai atrodo, kažkoks toks, nežinau, patriarchatas, padre padronė. O kaip tas faktas, kad na, vis dėlto yra tikimybė, kad etikos komisija pripažins, kad tas balsavimas valdybos sušaukti posėdį buvo neteisėtas? Nes Ramūnas Karbauskis atvirai į kamerą sako, toje komisijoje valdančioji dauguma turi daugumą ir jai kitos nuomonės niekas neprimes. Ir tada, vadinasi, būtų galima neskaičiuoti šito balsavimo kaip įvykusio, kas leistų nelaukti dar vieno pusmečio iki kito balsavimo. Ar tikrai mes gyvensim ramiau tas 2-3 savaitės? Aš manau, savaitės? Kad net jeigu šitas triukas pasisektų, tai kiekvienas balsavimas bus dar pražutingesnis Ramūnui Karbauskiui. Nu, galų gale žmonės pabunda ir jiems jau britku. Kaip sakoma, britko, koktu. Taip, kad jis geriau, Ramūnas Karbauskis, pripažintų tikrovę, kad jisai nėra valdovas. Jeigu jis nori vaidinti tam tikrą vaidmenį toje struktūroje, jis turi kalbėti su žmonėmis. Ir net su tais, su kuriais buvo susipykęs, ar su kuriais nuomonės skiriasi, bet tai tokia yra politika ir valstybės valdymas. Tu negali kumščiu ir diktatūrą valdyti. Tu nesi galų galę Stalinas. Ir saugumo pajėgos nėra tavo tarnai. Ir net prokuratūra nepaklus, kad lieps suimti visą opoziciją. Jūs be kitų dalykų linkit šiam parlamentui darbingumo. Bet kiek tikit, kad jis yra darbingas? Nes jums būnant tuomet aukščiausios tarybos pirmininku, kai parlamentas iš tiesų nebebuvo darbingas, nebegalėjo susitarti, kol nesusitarė, kad bus pirmalaikiai rinkimai, po to vėl toliau dirbo ir gausingai. Ar jūs laikot darbingu šitą Seimą? Ar jūs gali primti
svarbiausius įstatymus. Aš negaliu atsakyti už daugelį žmonių tame Seime. Tai jų problema. Aš noriu, kad jie išgirstų, kad dirbti Seime, ypač dabartinėje situacijoje, tai nereiškia kilnoti rankas, taip kaip pasakė kultūros komiteto pirmininkas. Tai yra daug didesnė atsakomybė ir jau kiekvieno atsakomybė. Pavieniai tos frakcijos nariai jau pasakė, mes nepalaikom. O viršininkas visą laiką mane, kad jis turi monolitinę geležinę daug. Nu, prisipirko ten iš kitų frakcijų balsų, kad būtų šiokia tokia dauguma ir tada džiaugsmingai paskelbė, aš vėl turiu daugumą. Bet kad nėra tos daugumos, jeigu jos nėra įsitikinime, jeigu nėra širdyje, jeigu yra tik sandėriai, manipulacijos, tai nėra ta dauguma, kurią konsoliduoja bendra mintis. Bent uždavinio supratimas, bent štai dar yra metai ir mes turim tą ir tą ir tą padaryti. A tada, kai griuvo aukščiausiai taryba, griuvinėjo, tai mes sutarėm, darom rinkimus, tegu žmonės pasako. Aš ir dabar manau, kad būtų galbūt ir teisingas sprendimas daryti ankstesnius rinkimus. Nu, galima toliau, gal kas nors mano, ai, tegu jie skęsta kuo giliau. Bet valstybei tai negerai yra. Yra tiek daug spręstinų dalykų, kur reikia sutarti. Ir jeigu, pavyzdžiui, būtų sutarta, kad nu, po pusės metų rinkimai, taip sutarėm. O tuo tarpu padarom tos ir tos biudžetas, ten kai kurie dalykai, mokesčiai, tokie ir kitokie. Nu, susitę kompromisą atraskim, užfiksuokim tam tikrą padėtį. Kai kurios palikim būsimam Seimui. Bet galima, mes tada išėm iš krizės tokiu būdu. Irgi buvo kritiškų padėčių, kai naujoji dauguma, turėdama dviejų balsų persvarą, pradėjo diktuoti. Teko pasipriešinti. Neleisti tokios dviejų balsų persvarą diktatūros. Dabar panašiai yra. Dabar Seimo opozicija susivienijo vis dėlto vakar. Buvo pasiryžusi, o tai jeigu reiks balsuoti, tai visi buvo labai vieningai nusiteikę. Paskui labai greitai susivokė, kad jeigu anie greuna Seimo darbą, tai mes neleisim sugriauti. Tai tegu įvyksta, kas numatyta. Ir grevėjai viską pralošė vienu smūgiu. Jūs sakot, kad galėtų, tarkim, susitarti, jeigu tai pavyktų, kad rinkimai anksčiau, ne po metų, bet po pusmečio. Bet kiti galėtų sakyti, o kokia prasmė ankstinti pusmečiu, kai ar šiaip ar taip, po metų mes vis tiek turėsim jau tuos savalaikius rinkimus. Ne, bet jeigu laikas yra nuostolingas, laikas yra labai didelis nuostolis. Čia pat ant mūsų užgriūna dar Astravo egzaminas. Ar Lietuva bus atspari, ar ji bus vieninga? Kai reikės atlaikyti visokiausius spaudimus. Jau pastatė, jau viskas vis tiek, kokie ten bebūtų elektrai, truputį pigesnė, pirkit ir viskas, ir nešokinėkit, kaip prieš dalgį. O yra, nesvarbu, koks įstatymas, na, spjauti tą įstatymą, galima pakeisti. Tai bus tas spaudimas. Čia Lietuva turi būti ypatingai vieninga. Atlaikyti ir net kai prieš mus gali būti nuteikinėjama ir Europos Sąjunga, ir Europos komisija, kuri ten bus norinčių pataikauti Lukašenkai, ten jos apgaudinėja, kad neva Lukašenka, tai truputį kitoks negu Putinas, reikia jį palaikyti, kad Baltarusija dar egzistuotų kaip valstybė. Čia yra apgaudinėjimas, bet kai kas gal nori ir save apgaudinėti. Mes esame sunkioj ir tokioj atsakingoj padėti, turim būti labai vieningi. Čia jau ne jokais. Mus su tokiais žaidimais, kaip dabar vyksta dėl vienos kėdės Seime, tai mus išdaužyti šalis, supriešinti tarpusavį atrodo labai lengva. O parodykim, kad gali būti nelengva. Atidedam tą pirmininko problemą. Pirmininkė, pabandyk pavadovauti. Sukviesk į vieną pusę ir aš tą dariau. Kai pas mane atėjo akademikas Vilkas, deputatas, sako, pirmininkė, jie nesusitarė,
ir jie nesusitars. Mes neturėsim konstitucijos. Paimkit į savo rankas. O ašgi nebuvau net tos komisijos narys. Aš buvau pasitraukęs, kai mane įžeidinėjo, kad aš noriu konstituciją savo naudingą padaryti. Sakau, žin, darykit be manęs. Bet jie sako, pirmininkė, jūs vienas galite išgelbėti konstituciją. Tai aš tada be jokių įstatyminių pagrindų sukviečiau ir pradėjau pirmininkauti. Ir padarėm konstituciją. Suprantat? Tai aš nežinau, ar pranckiečiui tai pavyktų, bet pabandyti reiktų turbūt. Aš tau vakar ir truputį užsiminiau. Čia ir jis tebėra pirmininkas, jisai yra teisėtas pirmininkas. Ir dar patvirtintas balsavimu. Bet jis taip pat yra kritikuojamas dalies ir stebėtojų, ir rinkėjų, kad na, gal jis galėtų padėti valstybei pasitraukdamas iš šio posto. Ar jūs laikytumėt tokį žingsnį? Aš manau, kad tai nebūtų padėjimas valstybei. Pasitraukti iš kelio tiems sumaišties keliajams, ardytojams, kurie bet kokią kainą nori įsitvirtinti net ir parlamento vadovybėje. Tai jiems padėti reikia, kai jie viską pralaimi. Ir nesusitvarko su uždaviniais. Jie turėtų suprasti, čia reiktų galbūt grįžti į padėtį po Seimo rinkimų. Kur pats protingiausias dalykas būtų buvęs dviem didžiausiam politiniam jėgom sudaryti tokią protingą koaliciją Lietuvos labui. Tėvynės sąjunga ir valstiečiai. Valstiečių truputį daugiau, jeigu jie ten pasistato Seimo pirmininką, prezidentas kaip išeis, taip išeis, o gal ir Skvernelis, nu ką žinau, kaip ten būtų. Bet dirbam, kadangi tai gali stabilizuoti padėtį. Ir toks įspūdis buvo, kad pirmą kartą kairieji visai pralaimėję yra. Socialdemokratai išmesti iš barščių. Ir gali tvarkytis dabar nu, centro dešinė ir jeigu valstiečiai yra ne visai raudoni. O iš tikrųjų kokie nors pusiau žali. Bet mat atsitinka taip, kaip sakė Bavarijos pirmininkas Štrausas, kad tie žalieji kaip pomidorai. Kol jauni, tai žali. O prinokia parausta. Šiandien atsitiko dar vienas dalykas, kuris nėra labai plačiai aptartas, tačiau man labai rūpi paklausti jūsų nuomonės. Seimo etikos ir procedūrų komisija šiandien posėdžiavusi pasiūlė vyriausybei pašalinti, kaip jie teigia, tikrovės netitinkančius duomenis apie koalicijoje nevadalyvaujančią Lietuvos socialdemokratų partiją iš vyriausybės programos, taip pat rekomenduoti vengti vyriausybės programoje nurodyti konkrečius partijos pavadinimus. Taip, tiesa yra ta, kad socialdemokratų partija dabar nebedalyvauja koalicijoje. Bet vyriausybės programoje, kuriai beje pritarė Seimas, ji yra įrašyta, nes tuomet dalyvavo. Taip. Ir kai kurie žmonės jau komentuoja ir rašo, sakydami, ar mes jau turim Orvelo tiesos ministeriją, kuri koreguoja dalykus pagal poreikį, o ne pagal tai, kaip iš tikrųjų buvo. Nu, žinoma, tas tai yra paradoksas, toks jokingas, bet pilna tų paradoksų, bet čia labai akivaizdus. Reiškia, socialdemokratų programa kartu su valstiečiais. Bet socialdemokratai opozicija, tai nėra jų programa šiandien. Tai čia aš nežinau, ar taip labai sunku tą programą pakoreguoti. Nu, tai ne programą, pavadinimą. Bet tada reikėtų iš naujo pritarti tai programai, ar nereikėtų, nes dėl jos... Nu, aš galima pasiklausti konstitucininkų, specialistų, turbūt reiktų iš naujo pritarti, tai būtų jau kitų politinių jėgų programa, tų, kurios dabar sudaro tą laikiną tokią nestabilią nevadaugumą. Tai tegu jie dabar visi pasirašo, kad tai yra jų programa. Dabar tai jau Kirkilo programa. Ir gal ir Lenko, aš nežinau. Kaip jie ten susitartų. Ar jau Kamblevičius atsiranda dabar programistas? Irgi jau bus programa. Čia toks kaleidoskopas dabar vyksta, kad labai sunku pagauti tą momentą, kada galima
Tu gali pasirašyti pro tą programą, kad čia dabar mano, o po mėnesio vėl bus kita partija. Tai galima pakoreguoti vėl tada. Nu tai taip, bet tokia linksmė. Tada Seimas nieko daugiau ir nedarys. Tik tai malsis šituose procedūriniuose ir pavadinimų dalykuose. O juk yra konkretus valstybės valdymo ir tvarkymo ir reguliavimo, ūkinio, finansinio, tarptautinių reikalų dalykai. O čia vyksta kažkoks tai žaidimas, nu, toksai negražus ir negarbingas, tik tai nevalstybiškas visiškai. Draskimasis kaip toks turgelis dėl kėdės. Kas jūsų manimu galėtų padėti tam turgeliui? Kas jį galėtų paversti iš turgelio į valstybės parlamentą ir įkvėpti ar mobilizuoti jį tiem darbam, kuriems jis, galvotum, buvo išrinktas? Nu, galėtų padėti vadinamosios žaliųjų valstiečių, žinau, kaip jį ten partija oficialiai vadinasi, partijos apsisprendimas, tikras suvažiavimas, tikras, ne vieno žmogaus diriguojamas, kai jam visi pritaria ir jis gauna vėl iš naujo mandatą toliau diktuoti Lietuvos valstybei. Tada ta partija save diskredituoja. Bet jį gali panorėti, tapti tikrai partiją ir apsispręsti. Jos viduje turėtų būti, nes iš tikrųjų yra žmonių kitaip mąstančių. Bet tie kažkaip priblokšti, išgazdinti, dar bijo, neturi pilietiškumo, ateiti ir pasisakyti prieš diktatūrą. Jos už tai nubaus, anksčiau nubausdavo, ten išmesdavo iš visų ir taip toliau. Visus. Nu taip, bet tai tegul išmėto visus ir liks vienas. Labai viskas logiška. Bet ar jūs tikit, kad toje partijoje yra užtektinai demokratijos arba tiek žmonių, kurie priešintusi dėl to, kad jiem nepatinka. Tai, kas dabar vyksta. Demokratija yra pačiuose žmonėse. Jeigu jiems nepatinka, todėl, kad taip valdoma jėga, o gal jie yra pripratę iš senų laikų. Gal mano, kad prie Stalino buvo geriau. Kad tu žinai, ką jie galvoja, kokie yra refleksai. Juk ne tik Lietuvoje, ir kitur yra tokių tendencijų. Kad kokia nors tokia naujoviška diktatūra, gal ir gerai. Nes štai, kaip, nu, kolega Putinas nuolat skelbė, kad demokratija apskritai atgyvenusi, jinai sužlugdė Rusiją, šalin bet kokią demokratiją, valdoma demokratija, reiškia mano diktuojama demokratija, tai ta žodis ten demokratija, ar plutokratija, ar autokratija, visiškai nesvarbu koks žodis. Bet yra vienvaldystė. Ir geležinė ranka. Ir yra žmonių, kurio, ai, tai gerai, tegu būna geležinė ranka. Vėl aš neturiu jokios atsakomybės, kažkokia valdžia, ar gerai, ar blogai, bet man galva neskauda, aš savo kamputį sėdžiu, nekišu galvos pro langą, netrukdau vairuotojai ir važiuoju taip, kaip senam sovietiniam anekdote. Neužimk pirmos vietos, netrukdyk vairuotojai ir nekiš galvos pro langą. Ir nuvažiuosi, kur autobusas tave veža. O atsakant į tą klausimą, kuriuo pradėjom laidą, ką jūs jaučiat šiandien, žiūrėdamas į parlamentą, jums juokinga ar skauda? Man labiau skauda. Žinoma, man juokinga, jeigu aš būčiau literatas, dramaturgas, oi, kiek čia. Čia tiek šiepos teatrų yra kiekvieną dieną. Nu, Jakimavičius ar ten, kuris rašė tos, turėtų čia neišsemiamai medžiagos, jeigu būtų šiepo. Gaila, kad nėra šiepos teatro. Reiktų tą rodyti kiekvieną dieną. Aš priminsiu jaunesniai mūsų auditorijai, šiepos teatras, tai buvo toks nepriklausomybės atgimimo bangos pradžioje, buvo toks šiepos teatras, lėlių teatras. Ir lėlės buvo sukurtos pagal žinomiausius to meto politikos veikėjus. Na ir jie ten dalyvaudavo įvairiuose reikaluose. Tai gal buvo humoristinis atspindys visų paradoksų ir kas vyksta šiandien šitoj šalyje. Tai gal reiktų parodyti taip tokį šiepos teatrą. Buvo pamėginta juk tą šiepą daryti kaip kaukės net Rusijoje.
kol Putinas uždraudė. Nes jiems nereikia matyti savęs šiek tiek kritiškai. Bet Lietuvoje dar ne viskas uždrausta. Dar galėtų būti. Galit rašyti. Sprendžiant iš Facebooko, jūs aplanko įkvėpimas ir jūs kuriate. Nu, kai kada taip. Taip sakant, nu ką. Yra visokių formų, kaip tu gali pasisakyti. Ir tai tiek to, kas nori skaito, kas neskaito, neskaito. Nu, kai kurie skaito, keli tūkstančiai skaitytojų, tai jau yra daugiau negu šiuolaikiniai laikraščiai. Negu šiuolaikiniai knygų tiražai, kai kurių irgi. Aha. Nu, tai knygų tiražai šimtais skaičiuojami. Ir mano knygų, ne tai baisiai čia puola. Taupo žmonės. Bet šituose tinkluose pasiskaito. Tai matote, esam keistoj tokioj padėty labai. Kas gali iš jos išvesti? Aš nežinau, ar gali, galbūt prezidentas galėtų pakviesti pagrindinių partijų vadovus. Tai kiti užsigaus, kad jų nepakvietė. Bet jeigu pakviesi 10, tai niekada nesusitars. 2-3 gal gali pabandyti susitarti. Vyrai, ir moteris, jeigu ten yra. Tai kaip mes gyvenam toliau? Ar taip pat, kaip spalio 15 Seime? Ar pabandom surimtėti? Vaikai mus žiūri. Buvo toks itališkas filmas. Vaikai viską mato. Vaikai tikrai mato. Žiūrėkit, kaip kilo, kokia banga. Kai vaikai supyko ant suaugusių, ką jūs darot su šituo pasauliu? Jūs jį baigėt nuvaryti, o mums paliksit griuvėsi kažkokį išnaudotą, užterštą, sušiukšlintą, pilną karų, kapinių, nuodų. O mums paliekat, vaikai pradėjo maištauti, galų gale, aš labai pritariu. O kur Lietuvos vaikai? Geriau tegu jie maištauja Lietuvoje, o nebėga į kitas šalis. Ačiū Jums už Jūsų laiką, mintis ir užraginimą maištauti ir nepasiduoti, kai gręsia despotiškas valdymas. Ačiū tiem, kas žiūri, ačiū, kas... Man gal ir koks kodeksas gręsia, aš nežinau. Ne? Užraginimą nuversti teisėtą valdžią arba kurstyti karą grėstų už raginimą reikšti pilietinę poziciją, kol kas dar ne... kad šita teisėta valdžia būtų teisėtai pakeista. Ar tai irgi yra? Tai čia yra raginimas eiti į rinkimus. Ką? Čia yra raginimas eiti į rinkimus. Nu, tai aš manau, kad tokie išeitis būtų visai ne pati blogiausia. O skęsti dar metus į pieštinės, į depresiją ir tartum raginant išvažiuokit ko daugiau. Skatinimas imigracijos. Tai yra nusikaltimas. Laikyti tokią padėtį. Negalima. Na, jo labiau, kad imigracija ši valdžia, eidama į valdžią, žadėjo mažinti. Ačiū Jums labai už Jūsų laiką. Viską daro, kad didėtų. Ačiū tiem, kas ne. Ačiū, kad žiūrit, užsiprenumeruokite. Jeigu dar ne, ir tada niekad nepraleisit laidų, kurias mes sugalvosim. Ačiū ir iki. Čia mes uždėjom.